Томас Моллинс, який Русіас Лейда Дуво, Лейда Шоу Фабрикас Гост, Лейра Жвайжу Фабрикас, o kaip žinote, labai gerai, kur yra gamyba, ten kūryba į vietos kaip ir nėra. Taip, mes, kaip sakoma, gaminsime žvaigždės ir parodysime, kaip šiuo metu Lietuvoje yra gaminamos žvaigždės, o ne kūrybos. Ar jų dalyvės bet ką buvo? Dalyvių taip pat ranka buvo. Man atrodo, yra atrinkti dalyviai Giedrius Savickas, Mantė Valiukaitė, Ramūnas Cicienas, Edita Užaitė, Audrius Rūžas. Kurio kokius kriterijus atlikinėjote tos dalykus? Tai buvo, aišku, be abejonės fizinis grožis. Mes netikim plastinėm chirurgijom, pas mus yra tik natūralaus grožio gražų žmogų. O ką realybė žmogų atlikinėjote? Tai viską? Viską. Iš jų gamins žvaigždės, kad jas viską darys. Šoks ir dainos, kai jau nebegalės šokti ir dainuoti, tada jau... jos darys skandalus kažkokius, kad tik išlikti žvaigždę. Mes supratom vieną dalyką, kad šiuo metu Lietuvoje yra taip, kad nereikia nieko nei mokytis, nei stengti, nei dirbti, svarbiausia yra tapti žvaigždę. Apie jokį čia režimės taip išpuoselėtą dvasinį pasaulį mes nekalbam, mes manom, kad jo nėra. Dar pusę metų iš nieko padaryti viską. Mes norime gyventi lietuviškoje svajonėje. Kam reikia tų mokslų? Jeigu galima per pusę metų viską labai gerai išmokti ir bus geriausi dėstytojai, kurie, man atrodo, patys irgi yra jau praėję tos keliais ir žvaigždės tą pačią mokyklą. Vadinkim, Dievo atvaizdas, tai mes manom, kad mes atradom, tai yra Vytautas Rumšas. Mes turėjom seniai tokio įtarimo ir jau anksčiau panašu ir tai buvo, bet bus iškritimai, bus balsavimai, tai ir didysis pliusų minusų vakaras, ir didysis slaptasis balsavimas, ir išlikimo vakaras, didysis išlikimo vakaras, didysis komisijos atrankos vakaras, žodžiu, žmonės kris.